Ar tikėjotės to ketvirto ryto žengimo į finalą ir ko galima tikėtis iš šios dvikovos? Aš manau, kad pagal jų žaidimą, ką demonstravo sezono metu, kažkiek abejonių buvo, bet kai prasidėjo play-offai, matys kilo į formą ir tikrai pelnytai, aš manau, žaidžia finale. Arnas Butkevičius rodo įspūdingą formą. Kaip manot, ar jis bus pagrindinis ginklas per Kauno Žalgirį? Jo, Arnas toks ir žaidėjas, jis daug to jodo darbo atlieka, jis ten tų daug derinių anio nėra, bet jis kaip toks savo kova, perimtis kamuoliais, greitų polimų, įmeta dabar tritaškius, aš manau, tikrai šitose play-offuose tvirtas ryto lyderis. Kaip galvojate, ryto nebuvimas šios serijos favoritais suteikė jiems daugiau motivacijos? Čia žinot, aišku, visada geriau būti ne favoritų, mažiau spaudimo. Aš manau, žais atsipalaidavę, bet tikrai nebus lengva. Visi žino, kur Žalgiris komanda ir kaip bus sunku. Rytas atkrintamosiose rodo puikiai gynybą ir kiek tai turės įtakos Žalgirio puolimui? Kiek jos pristabdys? Žalgiris turi daug ginklų, aišku, Rytas tikrai play-offuose demonstruoja įspūdingą gynybą, iš tikrųjų nedaro tų klaidų, gal kur anksčiau darydavo ir matydavosi iš šono. Tikrai ant play-offų pagavę gerą formą ir gerą tą bangą ir emocijos. Manau, bus rimta kova. Kuo skiriasi galbūt finalo atmosfera nuo paprastų ar kitų reguliaraus sezono rungtynių? Kuo fanai turi tos įtakos galbūt žaidimui? Tai play-offai visi yra skirtingai nuo reguliaraus sezono, kai reguliaraus sezono gali pralaimėti, tyčia, netyčia ir suklupti po tam tikrų aplinkybių. Play-offuose tu žinai, kad negali klysti ir plus žaidėjai atiduoda pilną save, nes nėra jau ką taupytis. Ir plus fanai yra įdomiausias sezono stadija, kai žaidi dėl trofėjaus ir dėl to visas ažiotažas, viskas suaktyvėja. Kokia galbūt turėtų būti pagrindinė šio finalo mikrodvikova? Ar tai turėtų būti tarp Arnau Butkevičius ir Edgaro Ulanovo, ar vis dėlto Artemo Parakovskį ir Brandon Davis? Aš manau, kad tos dvi šiek bus geri, kaip sakant, mismečiai, kaip čia pasakyti, aš manau, gal daugiau svarbesnė Parachovskis su Davisu, nes Davisas yra, vadinkim, Žalgirio toks lyderis ir manau, jo stabdymas ir Artiomo žaidimas bus vienas iš kertinių dalykų. Kuo galbūt ši kova skirsis nuo Karalius Mindaugo taurės finalo? Kuo jį bus kitokia? Tai jis bus kitokia dėl to, kad čia bus serija. Karaliaus Mindaugo buvo iš vienų varžybų ir iš vienų varžybų yra daugiau netikėtumo faktorių, serija yra serija, vienas gavai gali atsilošti dar ją ir antras pralošė gali išlošti seriją, kai čia buvo istorijose ir taip toliau, tai serija yra visai kas kita nei vienos varžybos. Kokie galbūt keli svarbiausi aspektai turėtų būti tiek vienai, tiek kitai komandai? Ne, tai viskas prasidės nuo gynybos, kovos dėl kiekvieno centimetro, kas labiau norės, grius daugiau, kas nugalės ir kas turės daugiau talentų. Kaip jūs prognozuotumėt šitą seriją? Kaip aš galiu prognozuoti? 3-2 rytas.